Taip, sveiki visi šį vakarą svečiuose. Mes turim įmonę Kilo Health. Žinau, kad labai daug kas nori sužinoti, tai ką jie iš tikrųjų veikia ir kaip galima pas juos pradėti karjerą. Turime net tris pranešėjus. Tai kiekvienas papasakos iš savo pusės, tiek iš atrankų pusės, tiek iš darbo komandoje pusės. Tikrai galėsite klausti, visi klausimai bus atsakyti. Klausimus galite pateikti komentaruose. Ir mūsų renginio pabaigoje Roberta, Paula ir Jonas galės jums papasakoti daugiau tai, kas jums labiausiai rūpi. O dabar noriu perduoti žodį Robertai ir jinai papasakos apie Kilo Health įmonę. Sveiki visi. Taip pat pasišernu savo skaidrą. Taip, turbūt matosi. Good. Gerai, tai sveiki visi, aš esu Roberta ir Kilo Health įmonėje esu atsakinga už tai, kad turėtumėm pakankamai talentų, kad įmonė galėtų augti. Tai šiandien papasakosiu, trumpai pristatysiu, kas yra Kilo Health, ką mes darom ir tada labiausiai fokusuosios į pagrindinius do's and don'ts rekrutmento procese, pradedant nuo CV sukūrimo iki interviu proceso ir kaip nesusifeilinti jame. Tai pradedam. Pirmasis, pradėsiu nuo Kilo, kas mes esam, tai Kilo pradėjo savo veiklą 2013 metais prieš 8 metus nuo tokio kilo.lt projekto, tada tarp 2014-2018 metų mes labai ieškojom savo nišos, bandėm blockchain opportunities, bandėm eiti į global rinką, kartais sekėsi, kartais ne, bet 2018 metais jau atradom tą savo nišą ir tapom international įmonė, turinti 5 sėkmingus produktus global rinkoje. 2019 metais mūsų vienas iš appsų tapo pirmu appsu pagal parsisiuntimų skaičių health and fitness kategorijoje visam pasauliu. Ir šiuo metu mūsų fokusas yra į chronic conditions, tokius kaip diabeto managementas, mental health dalykai. Taip, judam toliau. Kalbant apie globalius dalykus, tai esam tikrai globali įmonė, parduodam savo produktus beveik visam pasaulį. Nesam pardavę produktų tik 3 šalyse, tai Turkmenistanas, Šiaurės Korėja ir Tuvalu, bet tikiu, kad neužilgo prisijungsim ir šitas 3 likusias šalis. Čia palyginau, kaip mes atrodėm 2018 metais ir kaip atrodom dabar. Koks tas pokytis įvyko. Tai 2018 metais mes turėjom 4 produktus, 20 darbuotojų, 1 ofisą ir 0 Fiat multiplų. 2021 metais dabar mes turim beveik apie 30 produktų, 450 darbuotojų, 5 ofisus, 3 Vilniuje po 1 Klaipėdoje ir Kaune, jau 2 Fiat multiplas ir 1 barą. Turim tikrai nemažai perksų, kurie rinkoje atrodo pakankamai patraukliai nuo workationo iki volto deliverio, nemokamo maisto bei gėrimų ofise, didžiulės bibliotekos su naujausiam knygom. Tačiau savo didžiausių perksų, didžiausių benefitų turbūt laikom savo žmonės ir kultūrą, dėl kurios būtent naujokai ateina pas mus ir pasilieka čia ilgą laiką. Tai turim 450 talentų, esam pakankamai jauni, mūsų amžiaus vidurkis yra 29 metai, pagal lyčių pasiskirstimą esam beveik tam ant tam ir nemažai turim merginų tech pozicijose, kuo labai džiaugiamės. Tolimesnis mūsų goalsas tai yra šios metus užsibaigti su maždaug 600-700 darbuotojų ir daugiausiai darbuotojų šiuo metu ieškom 4 kategorijose, tai IT sritis, produkto kategorija, produktų owneriai, product manageriai, ieškom digital marketingo specialistų nemažai ir kreatyvo žmonių, tai copywriterių, dizainerių, videomakerių. Tai labai kviečiu nueiti mūsų karjeros puslapį, išsirinkti ten labiausiai patinkančią poziciją ir būtinai suaplikuoti. O prieš aplikuojant, pasigilinkim, kas yra tas geras CV ir kaip jį tinkamai pasiruošti. Tai kai atsiunčia kandidatą savo CV, tai žmogus, kuris skaito tą CV, vidutiniškai skiria nuo 6 iki 20 sekundžių peržiūrėti tą CV. Tai yra pakankamai trumpas laikas padaryti įspūdį. Ir šiaip jau mados CV irgi keičiasi. Čia yra tendencijos ir jeigu prieš kokius 6-7 metus
šitas Europaso šablonas buvo ant top ir visi jį turėdavo, tai dabar mano patarimas yra kuo toliau mesti Europaso šabloną ir geriau jaunai, tai pavyzdžiui, canva.com, kur galima susirasti daugybę nemokamų, labai gražių CV šablonų. Jeigu norisi paprastesnio varianto, tai galima tiesiog pasimti Wordą ir ten irgi lygiai taip pat pasidaryti gražų tvarkingą CV. Pagrindinė CV taisyklė tai yra, kad CV turi būti modernus, su aiškiai pateikta informacija ir lengvai skaitoma. Tai čia tokia pagrindinė turbūt taisyklė. Ir dabar galim panagrinėti kelis pavyzdžius CV. Tai dešinėje pusėje yra neišsamus CV ir kairėje pusėje nurodytas geresnis pavyzdys. Tai žiūrint į dešinę tą prastesnį pavyzdį, aš kaip rekrūteris atsidaręs tokį CV, negalėčiau pasakyti, ar šitas žmogus tinka mano pozicijai ar ne, ir greičiausiai jam išsiųsčiau neigiamą atsakymą. Tai tam, kad negautume to neigiamo atsakymo, pažiūrėkime tą pavyzdį kairiai. Tai žiūrint į tą bendrą vaizdą, matosi, kad išsamus labai profilis, aiškiai su padaryti blokai, kas leidžia lengviau jį skaityti, nėra kažkokių per daug spalvų, kas irgi leidžia lengviau tiesiog skaityti visą informaciją. Ir panagrinėkim šiek tiek tos pagrindinius tokius blokus. Tai viršuje CV būtina, ar viršuje, ar šone, turi matytis aiškiai tą pagrindinę informaciją. Tavo kontaktai, vardas, pavardė, ir labai gerai čia yra šitą vietą pridėti savo LinkedIn'o linką, profilį ir portfolio, jeigu jį turi, jeigu esi developeris ar grafikos dizaineris, tai būtinai pridėk portfolio, kuris irgi pridės tik pliusą tavo gyvenimo prašymą. Tada pirmas blokas, jis atitinka tokį cover letter, motyvacinį laišką, nes dažnai kandidatai klausia, ar vis dar reikia siūsti motyvacinį laišką. Tai mano atsakymas yra ne, jau meskim šitą reikalą, yra tikrai įmonių, kurios jo dar prašo, bet mano rekomendacija tai yra cover letter, jų galim perkelti į CV. Jis turi būti trumpesnis, aiškesnis, jame paminėk, kas tu esi, kokiose industrijose tavo patirtis yra sukaupta, kodėl tu aplikuoji pas mus ir kodėl manai, kad esi tinkamas. Tai tokia sutrumpinta cover letterio versija. Antras blokas tai yra core skills, kas, manau, labai geras dalykas paminėti, nes tai užkabina akį ir leidžia rekrūteriui tau iškart uždėti čeką. Tai pavyzdžiui, mano rekomendacija čia yra atsidaryti JobAdsą, tai lietuviškai JobAdsas, nežinau, vertimo, čia bet pozicijos. Darbo skelbimą greičiausiai. Užkrito, ačiū labai. Darbo skelbimą, pasižiūrėti, kokie ten yra reikalavimai, pasižiūrėti tos pagrindinius keywordus ir jeigu jie atitinka tavo profilį, tavo patirtį, paminėk juos čia. Tai pavyzdžiui, čia gali būti kokia Java programavimo kalba, jeigu ją moki ir tai yra pagrindinis reikalavimas pozicijai, tai paminėk ją čia. Jeigu pozicijai reikia vokiečių kalbos ir tu ją turi tą įgūdį, tai irgi dėk čia. Ir rekrūteris tau uždės iš kart čeką ir praleisi tolimesnius pokalbius. Ir trečia pagrindinė dalis, pagrindinis blokas, tai yra, aišku, tavo patirtis. Tai patirtį visada pradėk rašyti nuo dabartinės darbovietės ir eik senėjimo tvarką. Šitam pavyzdį tai yra turbūt 10 tokių key responsibilities surašyta, tai tiek daug turbūt nereikia, užtenka ir 4-5 pagrindinių. Jeigu turi kažkokių konkrečių skaičių, ką tu pasiekiai, pavyzdžiui, ankstesnėje darbovietėje, padidinai pardavimų skaičių nuo 3% iki 300, tai irgi įvardink tą skaičiais, tas irgi duos tokio pagrindimo labai svaraus ir galimai praleista tai tolimesnius pokalbius. Po šito bloko paminėkim išsilavinimą. Tai išsilavinimas nėra tik bakalauras, magistras, bet būtina paminėti ir kažkokius mokymus, konferencijas, sertifikatus. Tas irgi svarbu. Jeigu manai, kad tai gali būti svarbu tai pozicijai, tai būtinai irgi tuo pasigirk ir tai paminėk. Ir paskutinis dalykas, kas minima jų apačioje CV, tai yra kalbos, kurias mokė. Dažnai būna, kad kandidatai paminė kokią nors rusų kalbą, kurios mokėsi 8 klasėje, tačiau iš tikrųjų nesugebėtų palaikyti dialogą rusų kalbą, tai tokiu atveju mano patarimas tikrai nedėkit tos rusų kalbos, nes jeigu interviu metu tavęs paklaus, ar galim persijungti į rusų kalbą, tai nebus patogu. Tai tikrai dėkit tuos dalykus, ką sugebat daryti. Nemeluojant ir nefeikinant nieko. Ir kitos dar kelios pagrindinės taisyklės, tai CV neturėtų sudaryti daugiau negu 2 puslapių, tai senior kandidatui 2 puslapiai it's okay, bet midui, juniorui 1 puslapis, 1 puslapį tavo CV tikrai gali sutilpti.
Kitas dažnas klausimas yra iš kandidatų, kokia kalba man siūsti CV. Tai pagrindinė taisyklė čia yra, jeigu darbo skelbimas yra nurodytas anglų kalba, tai anglų kalba ir siūskim CV. Ir jeigu lietuviškas darbo skelbimas, tai lygiai taip pat siunčiam lietuvišką CV. Taip pat kandidatai klausia, neklausia, o tiesiog gaunam CV, kuriuose yra paminėtas amžius, šeiminis statusas, esu vedęs, turiu tiek vaikų, mano adresas toks ir toks, tai šitų dalykų irgi nereikia tikrai minėti, CV yra pagrindę apie tavo patirtį ir tas adresas, šeiminė padėtis mums nėra reikalinga, tai galim drąsiai šitą dalį išbraukti. Kitas mano patarimas, jeigu nori persikvalifikuoti, tarkim, esi grafikos dizaineris ir sugalvoji aplikuoti į developerio poziciją ir neparašiai, kodėl vat, mes turėtumėm tave paimti, tai greičiausiai tu gausi neatsakymą. Tai būtinai, jeigu nori persikvalifikuoti, paminėk tas priežastis, galbūt tu jau nuo antros klasės savarankiškai domiesi programavimu, galbūt baigiai kažkokius kursus, tai duok tokio pagrindimo, kodėl mes turėtumėm tave pasikalbinti į tą poziciją. Būtinai parašyk tą cover letter, nebūtinai kaip attachmentą prie CV, bet ar į CV įtrauktą trumpą cover letterį, ar į mailę siūsdamas CV. Ir kalbant apie trendus, šiaip CV, kokie jie yra dabar, tai sulaukiam tikrai labai netradicinių CV būdų, tokių kaip video CV, sulaukiam fizinių CV, kai kandidatas ateina pas mus į ofisą su helio balionais ir prikabintas CV įplaukia į mūsų ofisą. Ir įvairiausių, nu, amazing ten bandymų sužavėti ir patraukti akį rekrūterio ir tas visai veikia. Dažnai, jeigu tu kažkaip kitaip atkreipsi į save dėmesį, dažnai tu praeisi į tą pokalbį, kad ir tos patirties galbūt bus mažiau negu reikia tai pozicijai. Tai jeigu turi kažkokią įmonę, apie kurią nuo seno svajoja, nori joje dirbti, tai tikrai pagalvok drąsiai apie tą kažkokį nestandartinį savęs pristatymo būdą. Ir keli red flagai, kas netrodo gerai CV, tai pirmas dalykas yra informacijos slėpimas ir nesutapimas, tarkim, su LinkedIn'u, nes kartais kandidatas siunčia savo CV, nepaminėdamas, tarkim, įmonės pavadinimo arba iš vis neminėdamas įmonės, kurioje dirba šiuo metu. Ir visada rekrūteris tikrai nueis pažiūrėti į tavo LinkedIn'o profilį ir matys, kad ta informacija nesutampa. Ar datos nesutampa, ar kiti dalykai, tai visada pasičekink prieš siūsdamas CV, savo LinkedIn'o profilį ir CV, ar ten informacija sutampa. Antras red flagas, tai kad kandidatas nori pasirodyti dažnai geresnis negu yra. Ir ten padidina savo egzaminų rezultatų skaičių, įrašo netikrą darbo patirtį ir ilgainiui vis tiek tai, nu, tai pasimato, tai išaiškėja, tai irgi mano patarimas, nebandyti pasirodyti geresniais, geriau jau ta tiesa ir geriau galvojamas per kažkokį fainą kampą patikti save ar kažkaip kitaip pristatyti savo CV, bet nemaluoti jame. Ir trečias red flagas tai yra, kai kandidatas aplikuoja į 16 skirtingų pozicijų vienoje įmonėje. Suprantu, kad iš kandidato perspektyvos tai yra turbūt noras parodyti, kad aš žiauriai noriu jūsų įmonę, bet iš rekrūterio perspektyvos tai atrodo, kad kandidatas nėra apsisprendęs, ko jis iš tikrųjų nori. Tai mano rekomendacija būtų pasirinkti geriau dvi kažkokias labai patinkančias pozicijas toj įmonėje, parašyti laišką, kad aš žiauriai noriu pas jūs, atkreipkite mane dėmesį ir taip atrodys žymiai profesionaliau negu aplikavimas į 16 skirtingų pozicijų. Tai susamapinus viską apie CV, jis turi būti konkretus, ne per daug visko prikrautas turbūt, bet ir ne per mažai. Ir, žodžiu, ieško to tokio aukso viduriuko, geriau mažiau galbūt informacijos, bet kad jinai būtų teisinga ir parašyta tiesa, nes CV nėra ta vieta fantazijai ir kažkokiams neįgyvendintams svajonėms. Tai va, tiek turbūt apie CV. Jeigu turit klausimą, tai būtinai rašyk komentaruose, atsakysiu juos. Ir po CV ateina interviu dalis. Tai daug streso kelianti dalis. Ir patarimas mano čia, tai išlikti ramiam, stengtis išlikti ramiam. Suprantu, kad labai lengva pasakyti.
ir atrodo sunku įgyvendinti, bet tas jaudinimas jis per interviu pakiša koją kandidatui labai, jis nepasako visko, ką galėtų pasakyti ir tiesiog netinkamai parduoda save. Tai keli mano patarimai, ką galima daryti prieš interviu ir kaip savo padėti, tai pasirepetuoti namuose, susikurti tą interviu situaciją namuose su antra pusė draugų drauge, išgirsti jo feedbacką, kur jo nuomonę pasirodžiau gerai, kur atsakiau stipriai, kur silpnai ir ką galiu patobulinti. Antras patarimas, kas irgi duoda nusiraminimo, tai atsistojimas į hiring managerio ar į rekrūterio batus ir pagalvojimas, kaip aš, jeigu būčiau rekrūteris, kalbinčiau save, kokius klausimus užduočiau, kokie man kiltų klausimai žiūrint į mano CV. Tai toks atsistojimas į kitą vietą ir pažiūrėjimas iš šono į save. Ir trečias dalykas, tai, kuris turėtų padėti nusiraminti, suvokimas, kad tas antras žmogus, kuris intervjuoja tave, lygiai taip pat jaudinasi. Galbūt šiek tiek mažiau, bet jis irgi jaudinasi, jis irgi nori gerai pasirodyti per tą pokalbį, nes irgi yra vertinamas. Ir to intervjuotojo tikslas irgi yra toks pat kaip tavo. Mes norim, kad tas interviu baigtųsi sėkme. Mes norim pasirinkti tinkamą žmogų į savo komandą. Tai tiek tu nori ateit pas mus, tiek ir mes norim tave įsidarbinti, tik pokalbio metu mes pasičekinkim, ar mes tinkam tikrai viens kitam. Tai va, tokie patarimai mano būtų streso sumažinimui, o klaidos didžiausios, kurios būna pokalbio metu, tai pavyzdžiui, kandidatas sako, kad yra labai, pavyzdžiui, komunikabilus, turintis daug idėjų, kad jį kviečia visada į brainstormingo sesijas. Ir natūraliai rekrūteriai, vat po šito savęs papasakojimo kandidato kils klausimas, ok, girdžiu tave, bet duok man pavyzdį, kur vat šitai pasireiškia. Ir kandidatas dažnai šitoje vietoje pasimeta, nutyla ir sako, nu dabar nieko nesugalvoju. Tai mano patarimas visada prieš pokalbį pasigalvoti tų konkrečių pavyzdžių, kur aš toje įmonėje superforminau gerai, nu, iliustruoti pavyzdį, tai yra argumento pavyzdžių savo konkrečio, kur ta mano savybė pasireiškia darbe konkrečiai. Tai visada turėkit tų pavyzdžių. Kita klaida būna pokalbio gale, kai rekrūteris jau pristato poziciją ir įmonę ir paklausia, gal turi kokių klausimų. Ir šitoje vietoje jokių būdų nesakyk, kad neturi klausimų, nes tai rodo, kad arba tu nesupratai visai pozicijos, arba tau jinai visiškai neįdomi. Nes jeigu pozicija įdomi, tai natūraliai vidui tikrai turi kilti klausimų nuo to, kokia yra komanda, kokio žmogaus vadovas ieško, galit klausti, koks žmogus vadovo komandoje geriausiai superformina ir daugybė kitų klausimų apie atsakomybės tikrai turi kilti. Tai jeigu ekspromptų jų nekilo, tai būtinai pasigalvokit prieš pokalbį apie tos klausimus. Ir paskutinė klaida, tai būna, kai paklausiam atlyginimo. Rekrūteris paklausia, koks yra tavo atlyginimo lūkestis ir mes matom, kaip kandidatas pasimeta šitoje situacijoje. Iš jo kūno kalbos matosi, kad jis jaučiasi labai nepatogiai, jis nori išeiti kuo greičiau iš to pokalbio. Tai mano akimis tai yra lengviausias pokalbio klausimas ir kandidatas turi suprasti, kad už darbą turi gauti atlyginimą adekvatų savo patirčiai. Ir štai vietoj mano patarimas yra labai aiškiai išsakyti tą lūkestį be jokio gėdos jausmo, pasimetimo, pagalvoti, kokia ta suma yra ir ją aiškiai išsakyti. Suprantu, kad turbūt kyla dažnai baime prašauti labai su atlyginimu, pasakyti žymiai daugiau arba žymiai mažiau. Bet čia pagalba yra, kad Lietuvoje kiekviena įmonė skelbia savo atlygio rėžius po kiekvieną poziciją ir tai jau turėtų būti tam tikras, gali ten save identifikuoti ir įsitalpinti į tos rėžius dar prieš aplikuojant. O jeigu būna tikrai atveju, kai kandidatui atlyginimas nėra pirmoji vietoje, jis nori gauti patirties, tai tą būtinai atvirai ir pasakykit pokalbio metu, kai paklausia jūsų apie atlyginimą. Galit sakyti, kad šiuo metu vat, uždirbu tiek ir tiek, bet mano prioritetas nėra atlyginimas. Aš noriu pirmą įrodyti, ką aš galiu padaryti ir po 3 mėnesių mes galėsim pasikalbėti apie atlyginimo pakelimą. Tai va, tokios dažniausios klaidos. Kalbant apie Kilo Health atrankos procesus, tai mes juos dažniausiai turim tokius standartinius 4 etapus.
Tai pirmasis pokalbis būna su mūsų talent sourceriu, trumpas 10-15 minučių video kolas, kurio esmė yra nelabai padengti tą patirties klausimus, bet daugiau pažinti tave kaip asmenybę. Ar tau mes tiktumėm kaip organizacija ir ar tu mūsų organizacijai tiktumėm iš kultūrinės pusės. Tai pirmas pokalbis vyksta trumpas video formatu. Antrasis pokalbis vyksta su rekrūteriu, tai jau detalesnis interviu, kur daugiau pasigilinam į tavo patirtį, į asmeninės savybės. Trečiasis pokalbis jau vyksta su hiring manageriu. Tai jau būtent dažniausiai toks labiau techninis interviu ir einama gilyn į tavo patirtį. Ir ketvirtasis mūsų atrankos etapas tai yra test diena arba namų darbų užduotis. Tai test dienos metu mes pasikviečiam tave, paprašom skirti tavęs visą dieną mūsų ir tu turi galimybę pamatyti potencialius kolegas, pamatyti ofisą, susipažinti su užduotim ir dienos gale pristatyti, ką tau pavyko padaryti. Tai tokie pas mus yra atrankos etapai. Ir dažnai iš kandidatų girdimas klausimas yra, jeigu aš nepraėjau atrankos pas jūs, kas vyksta, ar aš patenku į kažkokį juodą į sąrašą, nu, tai ne, tikrai nepatenki ir mano patarimas šitoje vietoje yra susirinkti feedbacką. Jau gaudamas neigiamą atsakymą iš rekrūterio, tame laiške jau turėtų būti užsiminta, kokios tos priežastys, kodėl tu netikai, bet jeigu kyla dar kažkokių klausimų iš to, tai būtinai susisiek su rekrūteriu ir paklausk, paprašyk detalesnio feedbacko, sakyk, po metų aš noriu tikrai aplikuoti pas jūs ir ką aš per tos metus galiu padaryti, kad po metų jūs man pasakytumėt taip. Tai va, toks feedbacko susirinkimas tikrai, manau, kad padės po metų sėkmingai patekti pas mus. Tai va, tiek apie interviu procesą. Labai lauksiu klausimų, jeigu jų yra, ir čia palieku nuorodą, kurioje rasit mūsų visas pozicijas, tai kviečiu aplikuoti. Ačiū. Ačiū labai, Roberta. Tiesą sakant, buvo klausimas užduotas komentaruose ir klausimas buvo apie tai, kokia yra praktika su kandidatų informavimu apie neigiamą atsakymą, ar informuojami tik praėję kandidatai. Tai pavyko puikiai šitą klausimą padengti ir dar su patarimu, kad verta pasiklausti išsamesnio feedbacko, ką galima dar padaryti. Tai noriu visus paraginti, tikrai matau pakankamai daug žmonių stebi renginį. Kokių klausimų tik tai beturėtumėt Kilo Health, rašykite komentarus renginio pabaigoje, paskaitysiu jos garsiai ir komanda galės jos atsakyti. Super, ačiū. Išsijungiu aš. Taip, tai tikriausiai žodis man bus. Ačiū Robertu už pristatymą. Aš kiekvieną kartą, kai stebiu mūsų įmonės pristatymus, kiekvieną kartą iš naujo įsimyliu ir kiekvieną kartą iš naujo suprantu, kad iš tikrųjų esu laiminga, kad dirbu ten. Ir ką tikriausiai dar norėčiau prieš savo prezentaciją paantrinti Robertai, ar ne, kad ar mes esame įtraukiami juodą į sąrašą, jeigu nepatenkam, tai tikrai ne. Ir iš tikrųjų reikėtų nenustoti bandyti, ar ne, nes mano pačios patirtis sukilo truko metus laiko, ar ne. Aš turėjau ir pokalbius, ir vieną, ir kitą, tada buvo tarpai, ir tada mes galvojom, tai ką čia daryti ir kaip daryti. Ir kaip matot, šiandien dieną aš sukilo dalis, dėl ko labai džiaugiuosi, tai visus labai raginu tikrai gavus neigiamą atsakymą pirmą kartą nenuleisti rankų, nes arba galbūt pritrūko kompetencijos šiai dienai, ar ne, arba dar ta pozicija buvo neatsiradus, kurią jūs tiktumėt. Tai žodžiu, viskas su laiku reikia būti kantriems ir pozityviems. Pasidalinsiu savo ekranu ir prisistatysiu, kas aš čia tokia esu. Tai kaip matot, esu Paula iš Kilo, esu Kilo akademijos vadovė. Tikiu, kad daugumai iš jūsų yra klausimas, kas šita Kilo akademija, ar ne, ir kada čia atsirado, iš kur čia atsirado. Tai tikiu, kad šiokia tokia naujiena, nors labai bandom eiti į viešumą ar kviesti talentus pas mus. Tai labai trumpa priešistorė apie Kilo akademiją, kaip jinai atsirado, tai jau kaip ir minėjau, metus laiko gvildenom tą mintelę, ar ne, ir visi tikriausiai puikiai žinote, kurie norite arba galvojate apie IT sritį arba nebūtinai, kad nu, su tais IT profesionalais, ar ne, Lietuvoje tikrai turim pakankamai didelę skylę, iš tikrųjų visai nesinai mačiau net skaičiais, ar ne, tai buvo 15 tūkstančių žmonių specialistų trūkumas, ar ne, ir su kiekvienais metais jisai auks, dėka persikvalifikavimo akademijų, kurios Lietuvoje labai puikiai dirba, ar ne, mes bandome papildyti tą ir kažkaip užglaistyti, ar ne, tą skylę, bet tikrai pakankamai sunkiai. Tai mes iš tikrųjų, kaip ir Robertas sakė, esam tikrai
žinomas darbdavys Lietuvoje ir norimas darbdavys. Ir kaip pavyzdys, mūsų HR-o skyriui, jeigu Roberto nesumeluosiu, ar ne, prieš metus laiko buvo dvi merginos, du žmonės, ar ne, ir šiai dienai mūsų yra 15, tarp mūsų yra talent sourcerių, rekrūterių, ar ne, tai iš tikrųjų patys ir galite suprasti, kad tas aplikantų kiekis jis yra tikrai labai didelis. Jeigu kalbant apie IT sektorių pas mus, ar ne, mes iš tikrųjų iš aplikuojančių priimam tikrai mažą procentą. Tai yra dvi medalio pusės tos, ar ne, mes tikrai neieškom unikorno, kuris ten žmogus nuverstų kalnus. Mes tiesiog šiai dienai ieškome specialistų, kuriuos įdarbinus jie galėtų tiesiog ateiti ir dirbti. Ar ne, ir kad mes tiesiog šiai dienai neturime prabangos pasimti entry levelio žmonių, kurie turi šiek tiek mažiau patirties. Tai turėdami labai daug nuostabių žmonių, nuostabių aplikantų, mes sėdim ir galvojam, kodėl mes turim Petrą ir Joną paleisti, kuris aplikavo pas mus į IT poziciją ir paleisti X įmonę, ar ne, ir tada grįžti prie Petro ir Jono po metų, kai mes galime šitiem talentam pasiūlyti, aš sakau, antrą šansą, ar ne, ir ateiti pas mus į akademiją ir pasikelti savo kvalifikaciją ir galbūt užpildyti tas spragas, ko jam trūksta, dėl ko mes jų nesamdom. Iš to ir kilo mintis apie Kilo akademiją, iš tikrųjų labai sėkmingai startavo mano manimo, ar ne. Tai jeigu kalbant apie akademiją pačią, ar ne, mūsų konceptą, tai mes iš tikrųjų į akademiją laukiam žmonių jau su patirtim. Tikiu, kad ne vienas žmogus persikvalifikavęs susiduria su padėtim, ar ne, kada nepriima darbdavys, nes turiu per mažai patirties, ar ne, darbinės, ar dar kažkokių žinių trūksta, tai mūsų akademija, mes tikrai ieškome žmonių su patirtimi. Kokie jinai bebūtų, tai tikrai mums nesvarbu, ar jūs ateisite iš universiteto. Tarp kitko pasirašiau sėkmės istoriją, turim šiandien dienai PHP batchą, kuriame turim 11 klasės moksleivį, kuris bene geriausiai atliko mūsų PHP užduotį, kuri tikrai yra sudėtinga. Tai tikrai renkam tokius wunderkindus, netgi sakyčiau, ar ne, labai džiaugiamės jais, tai tikrai nesvarbu, iš kur jūs ateisite, ar ne, namie galite sėdėti patys mokytis 15 metų nuo vaikystės. Reikia tiesiog turėti patirties, ar ne, ir įveikti tą techninę užduotį. Jeigu kalbant apie mūsų pačią akademiją ir mūsų konceptą, tai mes nesam tik tai IT žinių gerinimo akademija, ar ne, mes turime ir Digital Academy, pasileisime netrukus Facebook'o specialistų daryklą, ar ne, Google AdWords'ų, tikrai planuose yra ir kreatyvų akademijos, tai tikrai nesifokusuojam tik tai į IT, nors ta rinka yra tikrai neguminė Lietuvoje, todėl bandom tos talentus, kuriem dar šiek tiek trūksta, jiem dar duoti tų žinių ir tada juos pasimti pas save. Ką aš ir minėjau prieš tai, ar ne, kokie žmonės gali aplikuoti, tai svarbiausia, kad žmonės aplikuotų, kad norėtų pas mus ateiti, bet vėlgi, kaip Roberta ir minėjo, kad tikrai žinotų, į kurį bečią nori ateiti, ar ne, o nesuaplikuotų visus frontenderis į beko ir panašiai. Ir į ką dar tikriausiai irgi norėčiau atkreipti dėmesį, kad dažnu atveju IT žmonių, kurių norim pas save akademijoje, tai norim, kad mokėtų dirbti su bent vienu ar kitu karkasu, ne. Tai to tikrai tikimės, bet tai tikrai tikiu, kad ne problema. Jeigu kalbant apie šiokius tokius skaičius, ką mes jau dabar turim, ar ne, kad negalvotumėt, kad ta Kilo akademija čia tik tai įsiritulios, kad čia kažkokia yra svajonė, tai tikrai ne, mes jau turėjom pasileidę pirmą bečią, ReactJS-o, tai sėkmingai dar pasiūlėm iš 5 žmonių 4 žmonėm darbo vietas, ir 2 iš jų sėkmingai dirba, tai labai tikrai džiaugiamės, ir skaičiai galbūt jūs nustebins, ar ne, kodėl čia tiek mažai žmonių grupėje. Tai dar kartelį pasikartosiu, mes nesam perkvalifikavimo akademija, mes esam akademija, kuris teikia papildomų žinių, ar ne, tam, kad galėtume jų samdyti. Tai todėl tie skaičiai tokie ir yra. Kaip mato, tikrai aplikantų netrūksta. Aš labai džiaugiuosi, kad žmonės aplikuoja ir nepasiduoda, nes, kaip ir minėjau, tikrai net ir tenka sulaukti laiškų, kad Paula, aš išmokau, bet mane atmetė viena ir kita įmonė ir aš net neteisiu pas tavį akademiją, nes mane tiesiog visi atstumė. Tai tikrai dažnai tenka šitų žmonės paraginti, nes aš manau, kad šiai dienai rinkoje yra 2 medalio pusės, ar ne, įmonės, kurios gali samdyti tuos žmonės ir turi resursų, kas tuos žmonės apmokytų, ir kitos įmonės, kuriam tiesiog reikia jau tos jėgos, ar ne, to proto, kurie tiesiog neturi galimybių tam. Tai šiai dienai turim 28 studentus, kaip ir minėjau, turim PHP bei React Native batchą. Sėkmingai studentai mokosi, labai džiaugiamės. Taip. Jeigu kalbant apie atrankos etapą dar šiek tiek, ar ne, tai tikrai atrankos etapai nesiskiria nuo standartinio atrankų etapo, apie kurį Robertas šnekėjo, ar ne, nes
mes renkame žmonės su intencija, kad jie gale dienos ateis pas mus dirbti, ar ne? Tai vėlgi jūs aplikuojate į poziciją arba parašote man laišką, talent sourceriai pasižiūri, ar mes tinkam viens kitam ar ne, tada yra pokalbiai su manim arba su mano kolegomis. Ir kaip ir minėjau, dažniausiai irgi yra techninė užduotis, kurią siunčiam IT žmonėm, net ir Facebook'o ir Google'o žmonėm tą patį ir darome, nes tikslas yra surinkti labai panašaus lygio žmonės, kurie toj pačioj grupėje būtų ir mokytųsi to paties lygio dalykus. Tai koks tikslas šitos akademijos? Tai aš sėdžiu namie ir galvoju, ką man prioritizuoti ar ne, tai čia tikrai ne eilės tvarka sudėta, bet faktas, kad suteikti jums galimybę dirbti kilo, mums tikrai reikia žmonių, mes labai stipriai plečiamės ir mes labai norim talentų pas save. Tai visų bečių akademijos tikslas yra jūs pasiimti pas save. Ir dar tokia mano svajonė yra, kad kadangi React Native turim grupėje 11 žmonių, tai tikrai nemaža konkurencija, bet aš labai tikiu, kad vieną dieną ateis toks momentas, kad iš tų visų žmonių mes negeriausiam pasiūlysim ten kokiem 6 darbo vietas, ar ne, o visiems 11, nes jie visi bus labai stiprus ir labai išmokę, ir tada atsėdėsim ir sakysim, nu, tai kur dabar padėti tuos 11 React Native iš karto. Tai tokia mano mini svajonė, aš labai tikiu, kad jinai išsipildys vieną dieną. Kiti dalykai, kurie yra žiauri faini ir kodėl kviečiu žmonės į Kilo akademiją, kad nėra Kilo ir nėra Kilo akademijos, yra Kilo Health, kur žmogus atėjęs į akademiją nuo tos dienos tampa Kilo dalimi. Vadinasi, mes darom žiauriai fainus atidarimo renginius, kur kviečiam speakerius, žvaigždės, kameros ir visa kita. Mes šitų žmonės kviečiamės pas save į ofisus, ar ne, jeigu yra galimybės. Mes šitų žmonės kviečiame pas save į šventes, dabar visai nesiniai turėjome, ar ne, kur irgi labai fainai visi pabendraujame. Šitų žmonės tampa mūsų jau Kilo dalimi, kad ir kaip pasibaigs ten gale, ar ne. Faktas, kad viskas pasibaigs gerai, jeigu nesamda, tai bent jau žinių suteikimų, kurios tikrai niekada nepamaišys. Tai ir be abejonės specialistai, kurie tikrai per sunkias atrankas atėjo į Kilo, vienas iš jų Jonas, kuris yra mėgiamas studentų akademijos, tikiu, kad labai linksmų istorijų pripasakoja, tai tikrai labai geri feedbackai, tai specialistai, kurie visada padės. Ir ne, mūsų legenda tapęs community manageris San Diego, kuris visada, bet kokiu atveju irgi padės, tai iš tikrųjų jau tampat Kilo dalimi. Tai iš tikrųjų tikriausiai, ko palinkėčiau, tai ruoštis pokalbiams, ar ne, ką ir Roberta kartojo visą laiką, kad neteiti, ar ne, net ir tą pačią Kilo akademiją, ar nežinoti, ko tu nori. Mes ieškome motivuotų žmonių, kurie nori mokytis. Aš kaip visada kartoju studentam, kad nėra gražesnio žmogaus, kuris savo laisvą laiką skiria mokslam, ar ne, ir vietoj to, kad dabar būti prie ežero, nes labai karšta, studentai sėdi, kodina ir dalinasi patirtim, tai palinkės užsispyrimo ruoštis pokalbiam, dalyvauti tada, jeigu patekus į akademiją ir, žodžiu, nenustoti ir eiti į priekį, jeigu tikrai to norit, ir jeigu tikrai tai yra jūsų kelias. Super, ačiū labai, Paula. Turim klausimų šią temą, bet aš kaip ir minėjau, visi klausimai bus renginio pabaigoj. Labai norim dar išgirsti, ką Jonas mums papasakos. Sveiki visi. Daug čia pristatė visko. Kiek daug pristatė šiaip iš tikrųjų. Tai aš turbūt šitoje vietoje bus toks gal social proofas, kad Kilo yra ir kitų žmonių, tik ir be HR'o. Tai truputėlį papasakosiu apie patį produktą, tada aišku, žinoma, papasakosiu ir apie save, kokia ta mano kelionė buvo. Tai pradėkime tada nuo pirmo dalyko, tai iš tikrųjų, kas aš ir ką veikiu Kilo. Tai aš esu Jonas Bajorinas, Kilo aš esu vienas iš produktų vadovų, kurių tikrai dabar turim labai daug. Tai čia gal reiktų prisiminti ir pasižiūrėti, kad tiksliai pasakyčiau Roberto skaidrės dar kartelį. Tai va, ir iš tikrųjų šitoje vietoje gal galima būtų iš karto ir pradėti nuo mūsų golsų pagrindinių ir tada papasakoti, ką būtent tas produkto vadovas daro ir kaip aš iš to programuotojo nuėjau iki to produkto vadovo. Tai mūsų viso Kilo tokia vizija iš tikrųjų yra nueiti, būti number one global health and fitness srityje. Tai kol kas tikrai neblogai mums sekasi. Ir žinoma, visą laiką ieškom talentų ir žmonių, kurie mums padėtų ir toliau tą įgyvendinti. Ir čia tai apima ne tik tai programuotojus, tai apima, nu, ta prasme, labai, labai plačius spektrus. Taip, ir iš tikrųjų,
toks golas, tokiam golui reikia ambicingų žmonių. Tai mano irgi gal ir tas kelias atspindi šiokias tokias ambicijas, sakykime, kai aš pradėjau nuo programavimo ir atėjau kaip programuotojas įkilo, tai buvau iš tikrųjų vienas iš turbūt pirmųjų žmonių. Tuo metu mūsų teamas visas kilo buvo apie 25 ar tai 30 žmonių. Tai iš tikrųjų challenge buvo labai daug, ypatingai, kai visus tuos challenge'us dar ir palengvina, kabutėse, toks greitas žmonių augimas ir komandų augimas. Tai šitoje vietoje, be to, kad yra profesinių iššūkių visokių ir galite jų tikėtis bet kokių, yra dar visas kompanijos kaip organizmo augimas. Ir tai turi ir savo minusų, ir savo pliusų visą laiką. Tai pliusai vakarėliai būna visą laiką vis labiau epic. Minusas yra, kad iš tikrųjų žmonės, nu mes negalim, žmonės, kurie būna labiau intravertiški ar kitokie, ir šitoje vietoje, na, mes norim, kad ir dėl to ir kūrėm tą tokią visą mūsų įmonės kultūrą, kad visi būtų atviri, dalintųsi ir nebijotų tą daryti. Tai čia gal pagrindiniai dalykai. Tai va tas, sakykim, toks gal ne minusas, bet iššūkis žmonėm tampa dažnai, kad tiek visko daug vyksta ir tiek visko reikia kartu ir suprasti ir įsilieti į tą komandą ir tapti veikiančią ir gerai veikiančią jos dalimi. Tai šitoje vietoje gal toks pagrindinis dalykėlis. Čia pradedant nuo to, kad kur aš pradėjau ir kur dabar esu ir kokio dydžio yra pats kilo. Tai dabar gal iš tikrųjų papasakoti apie tą kelionę, iš tikrųjų gal taip man detalės galvoj, kai kurios kyla, tai nuo detalių, sakykime, detalėmis pasakoti gal labai nenorėčiau. Bet rezumuojant gal šitą visą dalyką, tai iš tikrųjų tiek programuotojas, tiek produkto vadovas ir kiekvienas žmogus kilo, jisai ir pasižymi tuo, kad jis yra ganėtinai capable spręsti didelį spektrą problemų. Tai čia yra pagrindinis ir turbūt pagrindinis faktorius iš tikrųjų, kokių mes žmonių ieškom apskritai kilo. Tai šitoj vietoj, kaip turbūt tas ir lėmė, kad patapau produkto vadovu, nes programuojant, ypatingai, kai mes dar labai daug turim panašumų su e-commerce, sakykime, sektoriumi, tai ten tu gauni visą puokštę labai sudėtingų iššūkių. Tai tokius pagrindinius gal iššūkius, ką mes sprendėm, kai aš buvau dar programuotojas, tai aplikacijų paleidimai, kaip pritraukti žmonės, nes kaip po to išsiaiškinti, ar tie žmonės, tai tie žmonės veikia toje aplikacijoje ir taip toliau. Tai tas sukuria labai, labai daug tokių biznis problemų, kurios atrodo, lemba, čia turbūt ne man turėtų būti tos problemos, bet ateina ir žmonės nuo pirmos dienos sakė, visos problemos yra tavo ir visos problemos iš tikrųjų yra mūsų. Ir kažkaip sėdam ir jas išsprendžia. Tai turbūt tai yra apibūdina tiek gerą programuotoją, tiek ir gerą produktų vadovą. Tai būtent tų žinių gausa, būtent spektras tų žinių, kad tu turi ne tik tai žinių būtent produkto vystyme, bet kartu tu turi ir programavimo žinių. Tai šitoje vietoje pas mane gal įvyko šiek tiek nestandartinis tas procesas, kad aš iš programuotojo patapau produkto vadovu. Tai toj vietoje taip ir buvo, kad aš tiesiog po truputį augau ir vis tų daugiau žinių susirinkau tiek iš marketingo srities, tada realiai Google Analytics ir kiti dalykai, kas būdinga frontendui, tas pats web developmentas ir kiti dalykai. Taip pat teko ir susipažinti ir su backendo kažkiek tai dalykų, bet gal pagrinde teko su iššūkiais jų patiriamais ir kaip jie sprendžia su jais susipažinti ir galėti diskutuoti tomis temomis. Tai šitoje vietoje tikrai yra labai, labai, labai daug šansų, bet opportunities kilo aukti ir ne tik tai kažkokia pasirinktoje savo srityje. Čia turbūt ir tiek Roberta, tiek Paulo paantrintų, kad kilo, mes ieškom žmonių, kurie labai plačiai mąstytų ir aišku, turėtų didelių ambicijų. Tai va. Tada gal šiek tiek dar, kadangi vis tiek Coding Academy hostina mus šiandien, tai papasakosiu apie patį programavimą. Nes iš tikrųjų ir kalba yra apie, nes iš tikrųjų turbūt didžiausias poreikis yra būtent programuotojų. Jų Lietuvoje mažėja su kiekvieną valandą turbūt sekundę. Tai pagrindinis dalykas, ko mes iš tikrųjų programuotojų ieškom, tai kurie sugebėtų kompanijos goalsus pakelti aukščiau savo goalsų. Ir kartu, aišku, po to tobulinti ir save.
Tai šitoje vietoje yra svarbiausia, kad programuotojai, jie dažnai turi skirtingų motivacijų. Vieni ateina arba persikvalifikuoja dėl to, kad sako, programuotojai žiūri daug uždirba ir man tikrai reikia tos paskolos banke ir taip toliau. Ir arba dar kažkokių, tokių, sakykime, personalinių daug ta prasme, motivacijų yra. Tai šitoje vietoje, aš manau, tai globaliai galioja tiek Lietuvoje, tiek ir užsienyje, kad programuotojas, norėdamas tas žmogus tapti programuotojas, jis turėtų galvoti panašiai, na, kaip, sakykime, šioje vietoje gal toks šiek tiek nuvalgytas pavyzdys, bet Elonas Muskas, kuris nori kažkokias pirminės problemas išspręsti, pačias pagrindinės. Tai, kad tu galėtum būti geras programuotojas ir kad tu turėtum tikslą ir nepamestum tos motivacijos keliaujant per tuos visus karjeros laiptus, yra vienas. Tai žinot, kad programuotojas, jisai nėra tik tai kodo rašytas. Jisai turi suprasti, kokie yra kompanijos goalsai, kodėl jį pasamdė ir ką į kokią funkciją jisai atlieka. Ir kartu pasistengti, kad ir kiti žmonės galėtų atlikti tą funkciją. Paprastas pavyzdys, pas mus yra planuojama žiauriai daug reklaminių kampanijų, gal lietuviškai, jeigu sakant, ir nuo programuotojų labai priklauso, labai glaudžiai dirba marketingas su programuotojais, kas, sakykime, iš pirmo žvilgsnio gal kitos įmonėse nėra taip, nebūdavo, bent jau, kai aš pradėjau dirbti, kilo taip dažnas toks reiškinys, nes dažniausiai programuotojai padaro kažką ir tada jau galvoja, hebra, kaip tą išpušinti ir pritraukti žmonės. Tai šitoje vietoje yra dažnu atveju netgi atvirkščiai, kad programuotojai kartais netgi pasiūlo tam tikrų idėjų, ką mes galėtumėm padaryti savo produktą ir kaip galėtumėm pakelti ateinančių žmonių, ta prasme, ir pasitenkinimą kartu, tai yra pardavimus, kartu, aišku, ir tai orientuoti yra į pardavimus. Tai šitoje vietoje tikrai ieškam žmonių, kurie labai nori programuoti visų pirma, ir ne, visų pirma gal kaip tik labai, kurie turi ambicijų ir nori pasiekti kažką sukurti, nes agentūrų iš tikrųjų, kurios darbina žmonės ir kurie tiesiog dirba prie projekto, tai būtų ar užsienio šalis, arba tas vadinamas tiesiog resursų outsourcinimas, tai paslaugų outsourcinimas šiuo atveju, kai programuotojai dirba kitom kompanijom užsienyje, tai jisai, jo, žmogus tada išmoksta būti gerų programuotojų, jisai žino, kaip padaryti tam tikrus dalykus, bet vienas iš mūsų ir pagrindinių goalsų Lietuvoje yra, kad pagaliau pradėti kurti pasaulinio lygio produktus ir Lietuvoje, tai aš manau, kad tas mums kol kas labai neblogai sekasi. Ir būtent čia yra ta didžiausia pridėtinė vertė, tai sukurti gerus produktus, kurie būtų žinomi visam pasaulyje ir kurie garsintų kartu ir Lietuvos vardą. Tai toks turbūt ten reikėtų taikyti, sakykime taip, o kas liečia programavimo patį approach'ą, tai visą laiką siūlyčiau ir pats su to sudūrėjau daug kartų ir gal tai nėra visiškai blogai, bet tai dažnu atveju pakiša koją, tai iš tikrųjų, kaip sakoma, jeigu kalbėjom, kad garsinti Lietuvos vardą, nuo taip aukštai pradėjom, tai jeigu sako aim for the stars, shoot for the moon, tai šitoje vietoje iš tikrųjų tas šūvis iki menulio būtų toks, kad pradžiai mokantis bet ką pradedant pirmus žingsnius žengiant tiek programavimo srityje, tiek bet kurioje kitoje, neužstrikite, kažkur neužsiciklinkite. Bandykite pasiimti pradžiai kažką paprasto, išmokti, jeigu matot, kad pradeda gautis kažkas, tada, žinoma, pa-overthinkinkit, išmokit, pabandykit pasigilinti ir tada pradėti. Nes žmonės, aš įsivaizduoju ir aš pats, kai pradėjau programuoti, jo, tas gali atrodyti labai overwhelming. Ta prasme, yra visko tiek daug ko išmokti, ypatingai e-komercijos srityje. Tai neišsigaskite ir nenorėkite apžiūrėti iškart viso kąsnio. Tai pradėkite nuo mažiau, pabandykite tai pilnai suprasti ir tada jau pradėkite gilintis. Nes čia gal galima būtų ir tą skaidrių dėje neturiu, bet gal būtų galima ir tą supratimo tą kreivę visą rodyti, kai parašai pirmus savo eilutės kodą ir tu atrodo esi visagalis. Tada po valandos supranti, kad nieko tu nesupranti ir tik tada po kažkiek metų supranti, kad, nu, blemba, gal dabar jau kažką pavyktų padaryti. Tai šitoje vietoje lygiai tas pats, nebandykit iš karto šauti labai aukštai, nebandykit padaryti kažko, bet visą laiką turėkit ambicijų ir turėkit golsą prieš akį, kad aš tikrai noriu padaryti šitą webą, kuris parduos tiek produkto arba kažko už milijoną ir tikrai siūlau taikyti ir milijardą. Tai va.
Šiaip tarp kitko, aš prieš į kilo ateidamas, aš negalvojau, kad web pages arba tas pats Shopify store'as gali būti vertas milijardo, bet matom puikiai ir labai daug pavyzdžių, ypatingai COVID-o laikotarpiu, kad tas yra tikrai įmanoma. Tai ką pasiekti tikrai yra labai daug. Taip, ir kitas dalykas, dar turbūt grįžtant prie to norėjimo su, iš karto daug padaryti, tai ambicijos yra gerai, bet noras iš karto ir tų ambicijų siekti, nu, jie kartais nesueina ir žmonės tada tiesiog nebenori kodinti toliau. Tai iš tikrųjų ir įmonėse galioja tas pats approach'as, niekas nenori parašyti, na, prasme, programuotojai gal labai dažnai nori perfect kodą parašyti, ta prasme, kuris būtų labai geras, ištestuotas ir kad jame viskas veiktų čiki-piki. Esmė, kiekvieno biznio užduotis yra iš tikrųjų uždirbti pinigus ir šitoje vietoje kiekvienam norinčiam tapti programuotojui siūlau tikrai labai gerai suprasti, kad jūs pasamdyti įmonę turi uždirbti pinigus ir jūs turite tą kodą parašyti taip, kad uždirbtumėt pinigus ir ganėtinai greitai jį parašyti. Tai čia yra tikrai labai svarbu. Ir čia gal ir tas punktas tinka business goals before my personal goals. Tai čia tas yra labai svarbu iš tikrųjų. Kitas dalykas, kas iš tikrųjų galima gal analogiją šiek tiek imti su profesijos pasirinkimu, kai šie visi žmonės iš karto po mokyklos turi nuspręsti, ko jie nori būti ir kažkas tampa ten pasirenka profesiją, kurios Lietuvoje net nėra, tai šitoje vietoje irgi tas pats galioja. Visiems siūlau, kas nori tapti programuotoju, pasižiūrėti, kokios programavimo kalbos yra aktualios, kokios yra labai dažnos. Nes jo, jūs galite išmokti ten labai saurą kažkokį tai skilsą ir po to jūs niekur jo nepritaikysit. Tai visą laiką išsiverkinkit ir ekonominį faktorių, makroekonominį faktorių netgi tokio atveju. Labai svarbu, kad jeigu norit, sakykime, likti Lietuvoje ir čia nais darbuotis, kas būtų labai sveikintina ir labai siūlom tą daryti, tai iš tikrųjų pasižiūrėti, su kokiam problemam susiduria įmonės, kokias problemas jos bando išspręsti. Tai tas yra pagrindinis turbūt dalykas, nes jo, jūs galite išmokti, na jo, sakykime, tą patį, nežinau, archivarystą ar kas yra čia nieko neįžeidžiant, bet na, tų vietų, kur įsidarbinti Lietuvoje beveik nėra. Tai aš šitai labai siūlau atsižvelgti ir visą laiką vertinti tai objektyviai, kiek įmanoma, nes išmokti kažkokią labai siaurą kalbą, ją galima įmanoma ir kartais būna labai netgi įdomu, bet tu kartais sunkiuoju būdu išmoksti, kad nublemba ne tą pasirinkai. Tai tas yra labai aktualu ir svarbu. Na ir žinoma, dar grįžtant gal prie kilo poreikių ir pantrinant tiek Robertai, tiek Paulai, pas mus jo nėra tos akademijos skirtos persikvalifikavimui, tai basic žinių joms tikrai reikėtų. Ir kitas dalykas, kas turbūt yra labai svarbu, kad, pamiršau mintį, man atrodo, bet svarbus tas dalykas buvo. Ok, tai šitoje vietoje turbūt tiek. Užsidegimas ir iš tikrųjų tas dalykas, kad jūs turite šiek tiek žinių turėti ir labai norėti rodyti. Ir svarbiausia, noras sukurti produktą, o ne tik tai parduoti savo skilsą. Tai čia turbūt toks mindsetas pagrindinis yra ir pagal mindsetą mes dažnai ieškom ir, sakykime, galim net kartais padaryti kažkokią tokią nuolaidą žmogui, jeigu jis turi labai gerą mindsetą ir mums jis tinka. Nežinau, turbūt tiek. Ačiū, Jonai. Galbūt kils daugiau minčių, ką papasakoti, kai išgirsit klausimus, nes klausimus mes tikrai turim. Okay. Vieną klausimą mes jau atsakėm prieš tai ir toliau mes turim klausimą, kokias, vat, jau gal šiek tiek įžanga Jono ir padaryta, kokias neprofesinės savybės, įgūdžius labiausiai vertinate kandidatus? Komunikacija, vienareikšmiškai yra atvira komunikacija. Dar vienas svarbus dalykas – ownership jausmas, ko mes ieškom kandidatuose. Tai ne, ir tu jauti atsakomybę už savo taską, už savo produktą ir už jo deliverinimą. Tai čia irgi svarbi savybė. Taip, apie pačią akademiją. Ar dabar vyksta akademija, kada vėl galima bus aplikuoti į React sritį? Mhm.
Taip, tai aš kaip ir minėjau, akademijos dabar vyksta du bečiai, tai backendo ir frontendo React Native'o. Planuojam pasileisti netrukus Facebook'o ir Google AdWords'ų ir tikrai netolimoj ateityje planuojame susirinkti React.js'o grupę kvalifikacijos pakelimui, tai tikrai gali drąsiai rašyti. Labai rekomenduoju stebėti, akademija turi savo skiltį mūsų webe, tai tikrai rekomenduoju stebėti, jeigu nematot kažkokio skelbimo, nes mes iš tikrųjų dažnai duotam šansą žmonėms iš mūsų pipeline'o, kurie buvo žiauriai nerealūs, bet turėjo mažiau patirties, tai tikrai visada galite rašyti man, jeigu neturėsim akademijos tą dieną, tai tikrai įsidėsim jūs į mūsų pipeline'ą ir turėsim ateityje. Super. Turim ne klausimą, o pastebėjimą viso renginio metu. Iš tikrųjų buvo naudojama daug angliškų žodžių ir iš to galbūt išsivystytų klausimas, kiek anglų kalba yra svarbi KiloHealth. Galiu pasakyti. Tai jo, tikrai naudojam, aš vis bandau save prigauti ant to ir stengtis lietuviškų tuo atitikmenų ieškoti ne visada gaunas, nes tenka tikrai susitikimų metu įmonė panaudoti visgi, nepavyksta to išrengti. Dėl anglų kalbos, kiek jos reikia, prieš metus turbūt mes neturėjom nei vieno užsieniečio savo komandai. Dabar mes jau labai einam į kitas rinkas ir ieškom ten žmonių, nes tiesiog Lietuvoje nerandam pakankamai specialistų. Tai kiekvieną mėnesį atsiranda vis daugiau užsieniečių ir natūralu, kad įmonės vidinė kalba turės keistis į anglų kalbą. Tai ji bus reikalinga. Tikrai ir kiekvienam kandidatui ji yra reikalinga ir ją tikrinam. Čia turbūt Jonui bus klausimas, koks jūsų patarimas būtų kryptingam tobulėjimui, ar gilintis į PHP objektinio programavimo principus ar frameworką? Turiu galvoje, ką reikėtų išmokti, kad atitikti kilo poreikis. Čia gal iš tikrųjų dėl backendo klausimas yra daugiau, tai man sunku ką gal komentuoti, bet objektinis programavimas, tai taip, jeigu kalbant, jisai turi savo privalumų ir savo minusų, bet čia kaip ir viskas pasaulyje. Tai iš esmės, na, turbūt gal per plačiai nuskambėjo, bet atsakymas turbūt toks pas, na, reikia žiūrėti, kokias problemas įmonė sprendžia ir mokėjimas frameworko kažkokio. Aš manau, kad yra tikrai šiek tiek geriau, nes objektinis programavimas pats iš savęs, jisai problemos kažkokios biznio konkrečios jisai nesprendžia. Todėl šitoje vietoje tikrai frameworko mokymasis ir, sakykime, kažkokios ne vienos paradigmos aiškinimasis, bet supratimas, kaip veikia, sakykime, kažkoks produktas, kad ir labai minimalus, pavyzdžiui, kaip veikia API'us ar kažkas, ką leidžia padaryti tas būtent PHP frameworkas arba kad ir kažkoks kitoks frameworkas, aš manau, būtų žymiai geriau kažkokią ekosistemą visumoje mokytis, negu kažkokią siaurą dalį arba paradigmą, nes tai objektinis programavimas yra daugiau gal paradigma, pagal kurią galima rašyti ir kitose kalbose panašų kodą. Tai iš to vietoje gal toks atsakymas būtų, jeigu neatsakiau pilnai, tai parašykit dar komentarą, tikrai pasitengsim atsakyti. Taip, dar kartelį klausimas apie akademiją. Kur būtų galima rasti pilną informaciją? Pradžio, pabaiga, programų sudėtis, cikliškumą metuose. Galbūt mes galim pasidalinti komentaruose po renginio, netgi nuorodą kažkokį, jeigu tokį. Sudėtingai dar bus, kadangi viskas yra labai dinamiška ir nauja, mes programas kūrėm ir pritaikom kiekvienai grupiai, kaip pavyzdys pirmą bečio surinkę, mes įsivertinom visų žmonių stiprybės, silpnybės, pajėgumus bendrus ir pagal tai darėm programą. Tai yra pakankamai sunku pasakyti ar ne pačią programą. Dažniausiai mes, kaip ir minėjau, jo ieškom žmonių su kažkokiais karkasais, tą galite matyti ir jeigu yra įdėtas skelbimas, vis puikiai matot mūsų reikalavimus. Apie kažkokius planus tai irgi yra labai dinamiška. Mes iš tikrųjų žiūrime pagal tai, kažkokio cikliškumo tikrai dar nėra, mes žiūrim pagal poreikį įmonėje. Ne, jeigu mes matom, kad mums tikrai labai reikia React Native žmonių ir jų matom, kad reikės, mes tiesiog būrėm grupę. Tai viskas dar yra labai dinamiška ir siūlo mus tiesiog pasiekti aplamai kilo įmonę ir stebėti ir ten tikrai pamatysit. Good. Ačiū, Paula. Klausimas... Pastaruoju metu aplikavau į Customer Success Manager poziciją pas jūs, tačiau buvo išrinktas kitas kandidatas. Sakykit, kokie yra svarbiausi aspektai savybės pretenduojant būtent į šitą poziciją ir galbūt artimoje ateityje pasidarius namų darbus būtų galima aplikuoti dar kartą. Uh-huh.
Jo, galiu aš atsakyti, dabar neišvardinsiu visų reikalavimų tai pozicijai, bet mano patarimas parašyti laišką tuo paštu, kur siuntėjai CV, rekrūterė su tavim susiekti, kuri yra atsakinga už tą atranką ir paaiškins, kur linko turėtum tobulėti ir kokiu įgūdžiu įgauti, kad po kažkiek laiko toj pozicijoje pasakytumėm tau taip. Tai drąsiai susisiek, parašyk ir atsakysim. Ar priimat universiteto studentus atlikti universiteto praktiką? Paula? Jo, aš gal iš savo pusės mes su praktikom šiek tiek sudėtingiau, vėlgi dėl tų pačių resursų trūkumo, tai, bet mes tikrai kviečiam aplikuoti į akademiją ar pabandyti tenai patekti, ar ne. Aš kaip priminėjom, mes turime 11 klasės studentą, kurio aš labai džiaugiuosi, tai tikrai visada gali pabandyti. O nežinau, Roberta, gal dar papildysi? Papildysiu, karts nuo karto paimam studentus, iš tikrųjų niekada turbūt nekeliam skelbimo taip viešai, bet jeigu kandidatas parašo, mano šuo, atsiprašau. Priimkim šunį. Netrukdo, ne? Okay. Tai jeigu kandidatas parašo kažkokį laišką, ar ne, kuris sudomina, patraukia dėmesį, tai būna, kad tikrai mes pasikalbinam jį ir parodom komandai ir galbūt pamatom, kad kažkur jį galim pristaikyti. Tai tokiu atveju tikrai irgi esam turėję. O ta pati taisyklė galiotų visoms sritim, nebūtinai į tai, nes daugybės specialybių, kurios gali būti tinkamos, kilo ateity, turbūt studijuoja jaunimas Lietuvoje. Tikrai galima parašyti, neskelbėmės internų, šiaip jau viešai nesam pasitvirtinę strategijos, kad mes jų ieškom, bet jeigu sudominsi, įrodysi, kad nu, tikrai gali duoti kažką šitą įmonį, tai mes tikrai svarstysim tavo ateimą pas mus. Taip, klausimas truputėlį iš kitos srities. Ar jums aktuali duomenų analitikos sritis ir ar planuojate akademiją šią temą? Tai aš pradėsiu ir galėsiu tada Paulo apie akademiją. Tai duomenų analitikus mes turim, nemažą komandą. Ieškom dabar data lead'o savo duomenų analitikų skyriui ir taip pat duomenų analitikų mes tikrai ieškom. O kokie planai su akademija? Taip. Tai kol turėjom planų, bet iš tikrųjų bendradarbiavom su labai daug įmonių, universitetų ir panašiai, tai turime tikrai įstaigą, kuri mums padeda paruošti šitus specialistus, bet visada galima aplikuoti, jeigu pritruks kompetencijos, mes nedarysim savo akademijos, bet galbūt jūs parekomenduosim įstaigai, kuri pakels tą kvalifikaciją ir tada vėl grįžti atgal. Tai žodžiu, aš kaip sakau, variacijų ir galimybių tikrai labai daug kilo. Ačiū. Ir atrodo, klausimai baigėsi. Tikiu, kad ne vieną įkvėpėt pabandyti kandidatuoti tiek į akademiją, tiek iš karto į darbo poziciją. Greičiausiai rytoj sulauksit antplūdžio CV. O jūsų kandidatai bus labai gerai pasiruošę, ką turi papasakoti jums. Tai ačiū labai Jonai, Paula, Roberta. Jeigu būtų dar klausimų pasibaigus mūsų transliacijai komentaruose, tai atsakysime juos tada komentaruose rytoj. Buvo labai smagu su jumis susitikti šį vakarą tokiu būdu ir linkiu visiems gerą vakarą. Ačiū labai. Super, dėkui. Sėkmės visiems.